Gerbė Jėzų Kristui, 40 diena, vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios, Amen. Įtve Marija, nuolankė aukščiausio tarnaitė, kuri pažinai jauno širdyje sumišimą amžino Dievo pasiūlymo akivaizdoje, su pasitikėjimu te žvelgė į tave trečiojo tūkstantmečio jaunuoliai. Padaryk juos sugebančius priimti tavo Sūnaus kvietimą, savo gyvenimą padaryti visišką dovaną Dievo garbei. Duok jiems suprasti, kad tarnavimas Dievui pripildo širdį ir kad tik tarnaujant Dievui ir jo karalystei save išpildome pagal dieviškąjį planą. 40 diena mūsų dykumoje. Ir šiandien sveikinu visus su verbų sekmadieniu. Ilga liturgija ir trumpa kalba. Šiandien iš tiesų norėčiau pabūti su ta atpirkimo žinia, su žmonijos žinia, kurią mums atneša būtent verbų sekmadienis. Jeigu pavyks, pabandykite su evangelijų tekstais pabūti dar iki mišių. Perskaityti juos ramiai. Pamąstyti, stengtis juos pajausti, įsivaizduoti tai, kas tenai vyksta. Kad kai dalyvausite mišiuose, tas tekstas nebūtų kažkada girdėtas, o būtų jau apmąstytas, būtų jau išgirstas. Ir dar kartą pergyventas. Jeigu nepavyks, padarykite tai po mišių. Šios dienos liturgijoje mes girdime netgi dvi evangelijas. Ir pirmoji, džiugioji evangelija skelbia Kristaus įžengimą į Jeruzalę. Džiugų iškilmingą įžengimą į Jeruzalę, kada visi aplinkui džiugauja, kada visi aplinkui sveikina jį. Šaukia Osana, tam, kuris ateina Viešpaties vardu, žmonės džiugauja, nors, kaip iš Evangelijos suprantame, dalis nesupranta, kas čia vyksta ir kas yra tas, kuris ateina. Ir kita Evangelija, kuri laikė nutolsta ne taip toli, yra, galima sakyti, toje pačioje savaitėje, yra jo kančios Evangelija. Mes turime didelį kontrastą tarp tų pačių žmonių, čia krikštojančių ir sveikinančių, o čia pasmerkiančių ir besityčiančių, besidžiugiančių kančia, kurią patiria Kristus. Šios dienos evangelija mus kviečia pamastyti apie begalinę Dievo meilę, apie jo gailestingumą, apie siekimą mūsų išgelbėjimo, žmogiškai galima sakyti, bet kokią kainą, iki paskutinio kraujo lašo. Ir apie savo prigimtį. Trapę ir nepastovę. Prigimtį, kuri dažnai seka paskui jausmą. Prigimtį, kuri labiau ieško neretai pritarimo žmonių tarpe, nei palaiminimo pas Dievą. Šios dienos evangelijos istorija yra mūsų gyvenimo istorija. Dievo šlovinimo ir jo pasmerkimo. Džiaugimusi tuo, kad jis yra ir tomis malonėmis ir dovanomis, kurias jisai duoda, ir tuo pačiu pernuodėme jo išdavystę. Šios dienos šventė mums primena, mes turime likti budrus, mes turime išlikti su Dievu, kad džiaugsmas su juo galėtų tęsti amžinai, kad kančia, kurią atnešė, nors ir Kristus savų norų priėmė, bet kurią atnešė jam žmonija, nesikartotų mūsų asmeniniame gyvenime. Mes šiandien renkamės būti kokiais žmonėmis. Ar tais, kurie krikštauja ir šaukia Osana tam, kuris ateina Viešpaties vardu, ar tais, kurie šaukia ant kryžiaus jį. O galbūt nei tais, nei tais, galbūt tais, kurie eina kartu su juo gyvenimo keliu, džiaugsmo ir kančios keliu ir kurie skelbia savo gyvenimo jo gerąją naujieną, kurie yra pasirengę padėti savo gyvenimus dėl Evangelijos ir dėl gerosios naujienos. Sveiki atvykę į Didžiąją savaitę. Sveiki atvykę į mūsų išganimo istoriją.
Kiekvienas iš mūsų renkamės šioje istorijoje vaidmenį, kurį galvojame verta pasirinkti. Labai svarbu, kad prisimta rolė, prisimtas gyvenimo būdas būtų tas, kurį kviečia mus prisimti Dievas. Būkite palaiminti. Nenuliūskite. Dievas yra mylintis ir gailestingas ir jis visą laiką yra su mumis. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai, kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen.